Labas rytas visiems. Tai turim pirmas 26 metų varžybas. Esam Omane. Pirmas etapas. Šiandien turim treniruočių kvalifikacijos dieną. Tai turėsim 5 valandas treniruočių padalinus į 2 grupės A ir B. Tai iš viso 2,5 valandos. Dabar treniruojasi grupė A. Už 45 minučių važiuosim mes. Mašina po testų ready. Ir važiuosim įsibandyti, kaip čia šitoj trasoj bus. Turėtų būti šiaip viskas gerai. Dar biškį pasireguliavom pakabą ir važiuojam treniruoti. Aš galvoju, iškart gal nepūsimo ant 1.8, ant 1.4 gal. Nu jo, pabandyk. Ir ant pilagas gal nešaunu žostką. Gal ne, arba gali, ne, kaip nori. Gerai. Darau su žostką. Dar per slidu taip šveis. Matau. Nu kaip, geriau? Nežinau, atrodo, kad dar slidžiau. Iš šono tai greičiau atrodo. Bent pirmoji daly, paskui po to antro lanko atrodo lyg biškiai įsigandai, tada tempas lyg pakrito. Čia padangos gali būti, kad tai pabaiga buvo, žinai, arba perkaitimo pusė. Pažiūrėsim. Ką mes dabar turim pirmą treniruočių sesiją pasibaigusią. Pavyko įvažiuoti 2 važiavimus. Stovėjau, laukiau 3, bet pasibaigė laikas ir išvarė. Dar laukia mūsų antra sesija, tai turbūt, jeigu pavyks greitai atsistoti į eilę, tai gal 3 gausim, galbūt 4, nes realiai 1:15 bus 2 sesijos ir tada kvalifikacija. Sekėsi, ką žinau, neblogai. Šiek tiek reikia faktas priprast prie automobilio, prie dangos, nes vietom yra slidžiau, nes gumos yra paklota nuo anksčiau. Vietom jie liktai bandė valyti ir pažadėjo, kad jie 2-3 etapų nuvalys visą tą gumą paliktą. Bet matysim, kaip čia bus iš tikrųjų. Tai va, tai šiaip principė kaip ir viskas neblogai. Tam tikrus dar taškus reikia pasigaudyti, bet bus gerai. Kaip šiaip pats jauties? Šiaip neblogai jaučiuos. Iš šono kaip ir viskas neblogai, trūksta dar to stabilumo tokio, bet čia žinai nauja mašina. Nu jo.
Treniruotės baigėsi, antrą treniruočių sesiją per valandą 15 gavau 3 važiavimus. Šiaip kaip ir linija nėra man labai sunku, gal taip įvardinčiau. Sunkiau persimetimai, sunkiau stabdymo vieta, atsigauti tam tikrus taškus ir pasistatymus, gal biškai priprast prie šito automobilio. Tai bet principą paėmus, aišku, visi važiavimai plius minus skirtingi. Dabar reikia varyti pailsėti, nes turim 4 valandas pertrauką ar 3 ir pasidėlioti biškai smegenyse ir tada ką, į kvalifikaciją. 2 važiavimai ir šiandien laisvi. Siekia biškį stabilizatorių vienoje pusėje, kitoje pusėje aušinimo vamzdį, tai užribojau šiek tiek susisukimo eigą. Tai dabar skundžiasi, kad per mažai. Biškį atgal atiduosim. Turbūt tau nepaskambinsiu. Jo. Nes išjungiau lygtai šitą ausinės. Bijęs išjungti ir karočią arba neišjungi, arba įsikrovai neįsijungi. Nežinau, palikau dabar krauti, bet neatsigauna dar. Įdomu, ar nebus nuo karčio iš vis, bet manim kambarį buvau. Nafik. It is a man in a new car, built this car, did about 5 laps, put it in a container and sent it to Oman, and if you ask me, it's probably the nicest looking drift car I've ever seen in my life. Benedictus Churba is back in Oman, and he is in a G42 2 Series, so this is a brand new chassis from BMW. Also has the 2JZ with over 1,000 brake horsepower, and everything you see on this was custom built in-house, from the kit to the lights to everything. I walked around this car last night with him and his team, and the attention to detail is just insane. Churba and the boys definitely built a weapon, and all I'm going to say is you can drive it too. It was that modern of a chassis, I had to go up and ask, going like, what model BMW is this? G42. Crazy, but look at the speed of Churba coming down. Huge initiation, can he hold it? Yes, he does. Putting it nice and wide through the outside zone, carrying big angle again. As we see Churba now smoking the Muscat Drift Arena out of it here tonight, doing a good job on his first qualifying run. Comes through now, transitioning out wide, screams at that 2JZ. As Churba doing a brilliant job, and he has definitely came to play this season in this new car. So yeah, an 88.3 from Churba, that is insane driving. He's going to be delighted with that. Burnout boxe žiauriai užsipirdėlino ir užgeso mašiną. Tai išvažiavau tiesiog, kad kažkaip. Tau burnout boxe užsipirdėlino, ne? Kol
neperkūriau tau. Karočią, kol neperkūrė, tai neįmanoma buvo. Tiek 8,3 parašė. Čia už ką aš pasisakinau? Ne kad linijos net nebuvo. Nu, Nieko nebuvo. Tiesiog aš kai pramajau, nieko nėra, dar kartą. ir girdžiu, kad jinai Aš kesinau, užkūriau, ne, bandžiau. 1,8, 1,4. Nes nu tipo 5 minučių neturi. Jo, aš ir galvoju, žinai, kad Tai esam po pirmo kvalifikacinio važiavimo. Šiaip visų taškų nesiekiau, bet kiek prie televizoriaus vietiniai sakė, tai turėjom būti pirmi po pirmo kvalifikacinio rato, bet dabar Piskoltis, mačiau, pasigerino. Keliais taškais pagerino, tai biškutį parkritom. Šiaip sakyčiau, kaip ir visą dieną gavom 5 treniruočių važiavimus, rezultatas labai geras. Ir gal šiek tiek toliau kankina ir erzina elektros problemos, nes pasišildyme labai riebų pasidarė ir pradėjau nebedirbti variklis, tai gerai, kad spėjom persikurti ir susitvarkė paslaptingai, bet nežinom dėl ko, tai berniukai tikrina žvakes, žiūri, ar ten viskas ok, tai tas biškį neramina, bet tikėkime, bus gerai ir važiuojam į antrą. Up next is a guy who was here last year. He won the last round of the 2025 season. I do think Turbin might have just created the nicest looking drift car in the world. It's just, I don't know, there's something about it I look at and it's just amazing. So, it seems to be driving as well as it looks. Everything, absolutely everything on the car was made in-house. Him and his team, he's built serious cars to a serious standard. So let's see what Sherba can do here on his second qualifying run, representing Lithuania. That front bumper I think looks amazing as well. I think the whole thing, I don't know, just looks crazy, the car does. Look at the focus in the eyes. He gives a thumbs up without even turning his head. That is the Turbo that we know and love. Okay, thumbs up from the start line, Marshall clicks it in the gear and away Turbo goes. Nice initiation there from Benedictus Turbo, getting nice and wide in that first zone, making his way around the corner through the first transition. Look at the speed and angle he carried through that transition. That was absolutely insane. So we see Turbo now perfectly in that second outer zone, back wheel right to the white line, bringing it through transition into the decel zone. Oh, just a little wobble there from Turbo, but he holds it, gets the car back to where it needs to go as he comes through to the centre section for the last time. One more transition and over the finish line. Mad Turbo is here to play. An 89.7, still a good score, still a great run from Benedictus Turbo. He's going to be pumped with that one. Grybas? Grybas? Tu? O kodėl ne? O tai čia ką padarei? Tai šitą. O kaip įvažiavai? Jo, bet pasigerinai, vis tiek 8,9,7. Jeigu būčiau normaliai važiavęs. Tai normaliai ir būtum gavęs, tik normaliai važiuot. Čia žinai dėl ko? Dėl geltonos spalvos. Nežinau, bandžiau prieš tai, bet kuriak tai užvytė. Sukibo. Nes jau pabijoja, jau pavargai ir tingi. Tai ką, pirmų kvalifikacinių važiavimų surinkau 88,3. Buvo labai geras pasistatymas, kurio neplanavau ir nesitikėjau. Bet gavosi, kad šiek tiek iki klipin boksų pritrūko. Tai iki pirmo ir antrą, trečias vidinį ir iki ketvirto pritrūko. O toliau viskas kaip ir gerai. O antrų važiavimų švelnesnį pasistatymą padariau, bet stengiausi liniją gražiai išlaikyti. Ir gavosi į stabdymo zoną. Sukybo, per anksti padariau persimetimą ir patraukė į vidų. Tai gavosi tokią korekciją, kad
dasitemti iki clipping boxo ir tuo važiavimu liktai gavau daugiau. Kaip sakant, pirma mano kvalifikacija su šito automobiliu, tai tikrai nėra blogai, jaučiuosi neblogai, norisi dar valandų, kad pajausti viską iki galo, nes kai kurių momentų pats dar nesuprantu, kaip gaunasi, kaip pavyksta padaryti, kaip pasidaro, bet manau, kad rytoj bus dar viena diena su nemažai treniruočių, kurios metu mes išsigaudysim iki galo automobilį, turėsim daugiau važiavimų, galbūt kažkiek setupus pasikeisim, nes šiandien keitėmės realiai kiekvienų važiavimų per treniruotės, nes tik tai 5 važiavimai buvo iki kvalifikacijos. Tai va, o rytoj žiūrėsim, kokį greitį turim prieš priešininkus ir ar mums reikia dadėti greičio ar nereikia ir spręsim pagal tai, adaptuosim automobilį pagal tai. Tai va, tai ką, važiuojam ilsėtis ir iki rytojus.